Jūsų laikas 450. Vytauto didžiojo universiteto profesorius Alvydas Butkus. Apie lietuviškas pravardes ir kaip lietuviai ir latviai bendrą valstybę kūrė. Manęs paklausė, ar aš geriausiai lietuviai moku latvių kalbą. Aš nesu lyginęs su kitais lietuviais, kurie moka latvių kalbą, nes jų yra daugiau. Yra Vilniuje, yra Šiauliuose, yra Klaipėdoje. Bet aš gerai jaučiuosi Latvijoje, kai nuvažiuoju, aš ten jaučiuosi kaip namie. Man nereikia šnekėti kokią nors kitą kalbą. Su broliais latviais, tai čia mano laimė. Gero tono ženklas mokėti latvių kalbą. Taip kaip kitiems, pavyzdžiui, atvažiavusiems į Lietuvą, ne lietuviams, gero tono ženklas mokėti lietuvių kalbą. Negi būtų gėda nemokėti latvių kalbos ir su jais bendrauti, man bent jau, kita kalba. Čia tas pats, kas ir su žemaičiais šnekėtis angliškai arba rusiškai būtų. Nes Latvija yra vieninteliai mūsų etiniai giminaičiai. Latvių kalba lietuvių išmokti yra lengviausia. Prieš pirmą pasaulinį karą Ryga buvo pilna lietuvių. Taip, buvo, kaip nebuvo, nes Ryga, Liepoja ir Mintauja arba Jelgava dabartinė buvo pramonės centrai. Paleisti nuo Baudžiavos lietuviai vyko arba į Kuršo guberniją, tai yra į Liepoją, Mintauja, į Rygą, arba į Ameriką plaukė. Tai tuometinė Ryga buvo taip kaip dabartinis Dublinas lietuviams, ieškotis darbo. Ir iš tikrųjų, absoliučiai skaičiais, tai buvo lietuviškiausias miestas pasaulyje tuo metu. Net Lietuvos miestas jau buvo mažiau. Sudariau lietuviškų pravardžių žodyną. Taip, sudariau, nes tai buvo mano disertacijos tema, lietuvių pravardės, parašyt monografiją. Aš ją apsigyniau, parašiau monografiją, bet kažkaip nutilėti žodyno nenorėjau, tai dar ir sudariau žodyną. Tai yra lietuvių kaimiečių pravardės, kaimo žmonių, tos tikrosios pravardės. Visos tautos turi pravardės, tai yra papildomas vardas prie oficialaus vardo ir pavardės. Kiekvienas iš mūsų yra individualus ir pagal tą individualų kokį nors brožą jam duodamas papildomas vardas tam, kad būtų galima skirti nuo bendrapavardžių. Taip, koks Jonas Petraitis kaime gali būti jų trys, bet kadangi jie skirtingi, tai pagal tą skirtumą duodama pravardė. Kuris Jonas Petraitis? A, Galinis, aišku. Kalninis, aišku. Geležius, Kalvė, aišku. Ai, kokių pravardžių yra? Visokių yra. Žmonės nori kolektyviai išsaugoti savo identitetą. Kiekvienas kolektyvas turi savo standartus. Elgesio, išvaizdos, būdo standartą. Ir jeigu kas nors iškrinta iš turėjimų, tai gauna pravardę kaip balta varna. Ir ta pravardė baudžia jį atseit, kad jis yra kitoks. Ir jį labai gerai atspindi mūsų patarlė. Jeigu nori būti geras, mirk. Jeigu blogas ženikis, žiūrėkit, kai žmogus miršta, kas prasideda, oi, koks geras buvo, kaip gaila, kad mirė. O kai nori vest, tai jo pusė sako, kur jo akis? Ką jis išsirinko? Jinai šiokia tokia ir anokia ir dar kitokia. Jos pusė tą patį sako. Atsit, jeigu ateina skirtingas žmogus į kolektyvą, tai jis gali... Aš atsiprašau už tą žodį sugadinti veislę, sugadinti kolektyvo identitetą. Štai kodėl yra tos aštrios pravardės. Viena pravardė, pavyzdžiui, išgelbėjo žmogui, gal net gyvybę, sakysim. Čia buvo po karo, Ukmergės rajone. Žmogus pravardė Galinis, kadangi Galinis, tai jis gyveno netoli miško. O dėl to jį lankė miškiniai, partizanai. Ir kažkas įkišo liežuvį, kad tas Galinis remia partizanus, banditus, senot bolševikų. Tai vieną dieną jo drobą įgriuvo stribai, priplojo šeimininką prie sienos ir sako, tai Galinis, mat, va jų.
Žmogus atgavo žadą, net Petronis ją. Davai pasport. Parodė paštą, iš tikrųjų Petronis. Žmonės net buvo pamiršę jo pavardę, kaimynai, galinis, galinis. Ir tie skrebai, kadangi jie buvo nevietiniai, išėjo nieko nepešę, ne tas žmogus. Štai kaip pravardė išgelbėjo žmogų. Buvo žmogus, kurį kaime vadino pyragu. Jam nepatiko ta pravardė. Šiaip pravardė žmogus dažniausiai nežino, kadangi jinai reikalinga ne jam, bet aplinkiniams tam žmogui identifikuoti. Bet šito pravardę jisai žinojo ir padavė į teismą kaimynus, kad jie pravardžiuoja pyragu. Nu, teismas nei šiaip, nei taip nieko jis nenusprendė, bet užtat kaimynai jį pradėjo pravardžiuoti ne pyragas. Nu, bent jau kitaip. Ką reikėtų pasakyti, kad Latvijai, pavyzdžiui, liuteronai, jie yra labiau įsilavinę iš seno. Ir štai aš minėjau, kad Riga buvo lietuviškiausias miestas, bet į lietuvius žiūrėta kaip į atsilikusius. Nes tuo metu mes tikrai buvom atsilikę, mažaraščiai arba neraštingi visai, aplenkėję. Netgi gėdėjomės savo identitetą ir dalis lietuvių dėdavosi lenkais Rygoj. O Latvijai didžiavosi tuo, kad jie yra Latvijai, išnekėjo latvių kalbą. Netgi šiuo požiūriu jie mokė mus tautinio sąmoningumo. Iš tikrųjų, tai Latvijai iš dalies mus ir išauklėjo kaip lietuvius. Jo labiau, kad Latvijai mokėsi ir mūsų prezidentai, Smetona, Stulginskis, Liepojoj, Mintaujoj, daug mūsų šviesuolių išėjo iš ten. Tiesa, dar buvo iš tokių romantinių paskatų mėginimas kalbėti apie bendrą valstybę Lietuvos ir Latvijos. Bet iš to niekas neišėjo, nes Latvija nenorėjo jungtis su atsilikusiais ekonomiškai ir kultūriškai lietuviais, o lietuviai nuo šitos idėjos kratėsi dėl to, kad atsit Latvija niekad neturėjo valstybės praeitį, o mes turėjom girdį. Tai va ta arogancija lietuviška irgi buvo stabdys jungtis abiem valstybėm į vieną. Jo labiau, kad lietuvius gaždino dar katalikybė lietuvių, o į katalikus jie žiūrėjo kaip į, nu, kaip į, kaip čia pasakyti, konservatyvę krikščionybės atmainą, atsilikusią nuo protestantizmo. Ir dar, kad lietuviai buvo pareiškę, jog Latvijai bendroji valstybė bus tautinė mažuma. Nu, šitas tai tikrai bet ką būtų atbaidė. Lietuvius irgi atbaidė, pavyzdžiui, nuo bendros valstybės su Lenkija, nes ten, Pilsudskio Lenkijoje, būtume buvę tautinė mažuma. 7 minutės kalbininkų ir daug ar mažai. Kalbininkų, aišku, mažai. Pats žodis kalbininkas, beje, reiškia ne tik lingvistą, bet ir tą, kuris daug kalba. Aš kartą troleibuse girdėjau ginčą. Susiginčiojo 2 žmonės ir vienas iš jų pritrūkęs argumentų, kalbininkas, tam oponentui atsit daug šneki. Tai tiek minučių tikrai mažoka kalbininkui.